Žudynės Kaune tyrintys prokurorai sako atidžiai stebintys internete pasirodančią kritiką bei pasitaikančius raginimus smurtauti ar susidoroti. Pasak prokuroro Kęstučio Betingio, šie vieši pasisakymai yra organizuoti. Prokuroras sako, kad komentatoriai bus surasti ir jiems už tai gresia baudžiamoji atsakomybė. Atskirkim tą, kas yra kritika, ir atskirkim tą, kas jau viešas pradas organizuoti, kurstyti neramumus, sakykime, vos neriaušių kelimą ir mėginimą eiti, va čia visi blogi, viską daryti. Tikrai aš jums garantuoju, kad prokuratūrose, tiek policijoje dirba žmonės, norėdami padėti žmonėms. Ir tai pagrindinis mūsų darbas. Prokurorai užsimena, kad už svarbią informaciją apie Drąsių Kedį gali būti skiriama premija. Tikrai aš neatmetu galimybės ir kad tokio premija gali būti pasiūlyta, bet nepasiruošęs pasakyti. Aš to klausimu iš karto tikrai po susitikimo užsimsiu ir pamėginsiu derinti. Prokuroras sako, kad tyrimas smarkiai pasistumėjo į priekį. Yra per savaitę pasipildę dar daugiau ekspertinių tyrimų išvadų, specialistų išvadų, kurios vėl mums deda tą mozaiką, dėlioja visą tą įvykio mechanizmą ir veda mus į tai, kad mes jau greitai matysim, kaip tai įvyko ir kas tai padarė. Savo tyrimą spartina ir Seimo teisės ir teisėtvarkos komitetas. Jam suteikta daugiau teisų atliekant tyrimą dėl pedofilijos skandalo Kaune. Esant būtinybei, komitetas pasiaiškinti galės kviesti pareigūnus bei liudytojus. Giedra Daugirdaitė, Paulius Garkauskas, Rafaelis Achmedovas, LNK žinios.